Didžiausia praėjusio Eurolygos sezono sensacija – Kauno Žalgiris pradeda naują Eurolygos sezoną. Pirmą sezono rungtynes Eurolygos prizininkai žais namuose. Žalgiriečiai penktadienį Kaune priims Vitorijos Baskoniją. Visą laiką tokiuose dalykuose yra pliusai ir minusai, visą laiką yra maloniau žaisti namuose, kaip aišku, šiek tiek dar ir nervuojasi ir taip toliau, tai galbūt fanai padės, galbūt pastums į priekį, tačiau aišku, reikia suprasti, kad jie nepadarys už mūsų darbo aikštelį. Aš manau, jau pasiilgome arenos ir tikrai dar iki šiol vienas dalykas, kuris jaudina, kad arenoje mažai rungtynių esam žaidę ir tie jauni žaidėjai nelabai galbūt suspėjo priprasti prie mūsų arenos, taip kad yra visokių niuansų. Pasiruošimas buvo daugiau mažiau taip, kaip mes ir planavom ir tikrai manau, kad padarėm tą, ką norėjom padaryti ir buvo tų gerų momentų žaidžiant, o daugiau tai viskas yra kaip ir kiekvienais metais, aš galvoju, kad vis tiek komanda yra dar tokiem ieškojimų keli, ypač komanda su šešiais ar su penkiais naujais žaidėjais, jinai taip ir turi būti panašiai. Praėjusį sezoną Žalgiriui Vitorijos komanda nebuvo parankus varžovas. Kauniečiai Baskoniją ekipai pralaimėjo abu kartus. Europos rankinio taurių turnyruose pirmą kartą per visą istoriją burtai vieną porą suvedė Lietuvos klubus. EHF iššūkio turės turnyre Vilniaus Šviesa susitiks su Kauno Granitu. Praėjusį sezoną Lietuvos čempionato pusfinalyje Šviesa pranoko Granitą tik po labai atkaklios kovos. Nemažiau nirtingų rungtynių laukiama ir lietuvių akistatoje Europos turnyre. Kiais būdais negalima sakyti, kad mes favoritai. Esam lygios komandos, kaip ir įrodė, dėl pusfinalį kova 2-1 laimėjome mes paskutinėmis sekundėmis, tai lygios komandos. Manau, ir jie kausiasi iš paskutinių jėgų ir tiek šeštadienį, tiek sekmadienį bus lygi kova, manau. Šitom rungtynėm, pirmam su Kauno Europos taurėj, komandos fiziniai, techniškai, taktiškai yra apylygės, vienodai pasiruošę. Manau, kad šitai rungtynėse lems daugiau kognityviniai komponentai visi, tai yra galva, šaltų protų, nesikaršiuojant. Šviesos ir Granito poros nugalėtojas kitame turnyro etape susitiks su Norvegijos Bodo klubu. Antrame iššūkio turės etape žais ir Kauno Ąžuolo KTU rankininkai, kurie pirmame etape pranoko Juodkalnijos komandą ir dabar susitiks su Prahos Dukla. Istorinis debiutas laukia Lietuvos regbio rinktinės. Pirmą kartą istorijoje Lietuvos regbininkai žais antrame pagal pajėgumą Europos divizione. Pirmosios trofi diviziono rungtynės lietuvių laukia šeštadienį Šiauliuose, kur šeimininkai priims Čekijos rinktinę. Didelis pliusas, kad pirmos varžybos namuose, nes jis tieks ir gali, Šiauliai mėgsta regbį, tai bus tikrai, manau, kad daug žiūrovų. Pirmi metai greičiausiai tokie tikslai, kad išlikti šioje grupėje, tiek daug pastangų dėjom, kad patekti. Tai tikiuosi, kad pavyks įgyvendyti visus trenerių planus ir liksime antrame divizione. Praėjusį sezoną Conference One diviziono laimėjusi Lietuvos rinktinė turi tik kelis profesionalius regbininkus ir tuo nusileidžia būsimiems varžovams. Prancūzijos antroje lygoje rungtyniautis vienas rinktinės lyderių Karolis Navickas tvirtina, kad lietuvių stiprybė – komandinis žaidimas. Profesionalų neturim tiek daug, bet kas gerai, kad pas mūsų didelę daugumą sudaro šiauliečiai, kurie čia žaidžia, treniruojasi kartu daugybę metų. Tai gal tas žaidimas pas mūsų didesnis pliusas, kad mes galime ilgiau treniruotis, va kaip dabar po šitų varžybų bus 3 savaitės iki sekančių, tai visi galės treniruotis čia. Nes dauguma, kur profesionalai juos tik išleidžia 1 savaitę prieš, tai mūsų pliusas gal toks bus, kad galime būti labiau susižaidę negu kitos komandos. Trofi divizione Lietuvos rinktinė susitiks su Čekijos, Lenkijos, Olandijos, Šveicarijos ir Portugalijos nacionalinėmis komandomis. Namuose žais ir Lietuvos futbolo rinktinė. UEFA tautų lygos turnyre Lietuvos futbolininkai sekmadienį Vilniuje priims Juodkalnijos rinktinę ir sieks revanšo už patirtą pralaimėjimą svečiuose. Pas mus yra noras gerai sužaisti ir pasiekti gerą rezultatą. Dabar atsirevanšuot, nu, žinoma, kai pirmas rungtynės mes pralaimėjom, tačiau dabar žaisime namie ir tikimės, kad rezultatas bus mums sėkmingesnis. Į tautų lygos A diviziono pusfinalį pateks ir kova dėl kelialapio į Europos čempionatą tęsti grupės nugalėtojai.